Sveikas, Valdai. Sveikas, gyvas. Sveiki ir ačiū, kad remiate, išduosiu mažą paslaptį. Valdas čia atėjo apsirengęs kaip ponas. Ir kostiumą, ir kaklaraištis. Galite įsivaizduoti. Bet pamatęs, kad aš esu kukliai apsirėdęs 10 metų, ne, jokau, čia vilkas, tai 2 metų senumo maikė, Valdas nusėmė ir šlipsą, ir švarką. Ir nusileido ant žemės. Nusileido iki tavo lygio. Taip, nu, ne iki mano, bet iki, nu, atsiprašau, iki mūsų visų. Taip, tai mes šiandien ką turim, Valdai? Praeitas iki kalbėjom apie 100-metį karą. Jup. Ir čia buvo tos tokios naujos serijos pradžia ir man buvo labai įdomu, kokias reakcijos, žinai, kaip žmonės reaguoja. Nu, sako, reaguoja teigiamai. Jo, jo, jo. Ir laukia ten ir rožių karų, ir to, kas salose yra vykę, ir mes taip mažai apie tai kalbėjęs. Salos aštumėnį Britaniją. Tai va, tai man tokia mintis, kad, žinai, 100 metų karas, papasakau per vieną kartą, ten sudėliojom, žinai, bet gal kartais reikėtų nusileisti tokį labiau taktinį lygį. Ir kartais tas toks taktinis lygis, jisai daugiau pasakys apie tą karą, negu tie dideli apibendrinimai. Ir apie tą laikmetį, jo. Žinoma. Žmogui kartais, žinai, sunku suvrasti, suvokti. Šiaip sunku suprasti 100 metų karą. Leiskai mes į mikro managementą. Nu, toks jis ir mikro, bet vis tik tai. Tai ir gal galvoju, dar truputį daugiau reikia papasakoti apie tą viduramžių kariuomenių tam tikrus ypatumus, kad žmonės nu, geriau suprastų, kaip ten viskas vyksta. Kitoks karas, negu šiais laikais, gerokai kitoks. Mhm. Ir gal geriau pačius viduramžius tada eina suprasti, žinai, kaip tie žmonės ten gyveno. Tai reikia suprasti, kad viduramžiai yra, nu, taip galima sakyti, iki kapitalistinis pasaulis. Kada žmonių santykiai yra pagrįsti ne algom, ne kažkokiais panašiais dalykais, bet tam tikrais pavaldumo ryšiais, titulatūra, statusais ir kitais dalykais. Iškia visai kitaip padaryta visuomenė. Ir ta visuomenė, jinai yra ir savaip žavi, ir savaip labai ribota. Mhm. Tai va čia labai tas skirtumas toks esminis dalykas. Ir tai be jokios abejonės karas yra privilegijuoto arba riterių luomo užsiemimas. Ir taip atrodo visur taip yra, ir Lietuvoje, ir visur kitur. Tačiau eksama tam tikrų nacionalinių skirtumų. Mhm. Tai nėra taip, kad tai, kas yra vienoje valstybėje, tai yra ir kitoje. Arba kaip piešiam tos feodalinius laiptus, nu, iš mokyklinių vadovėlių prisimenam, ten sustoja ir ten mano vasalas, mane vasalas, čia tokios, nu, bandandrus. Bet tai nereiškia, kad visur tai buvo. Tai buvo, pavyzdžiui, Prancūzija, tokia klasikinė feodalinė valstybė, kurioje viskas Vokiečių imperijoje panašiai yra tas dalykas. Ne? Bet, pavyzdžiui, Anglijoje kitaip. Mhm. Anglijoje truputėlį kitaip už tai, kad jie turėjo kitą patirtį ir dėl to, kad jie turėjo ir kitą visuomeninę struktūrą. Ir daug kas galvoja, kad, reiškia, viduramžiai žmonės gyvena pagal tas taisyklės ir jos visur vienodas. Mhm. Tai nėra. Iš tikrųjų yra daugybė lokalinių ypatumų, kažkokių ten skirtumų, tradicijų. Ir tas pasaulis, jisai yra sudalintas tokiais mažais lapinėliais. Iškai, nesvarbu, ten kažkoks didelis karalius gal viršų yra, bet jisai niekada nėra visa valdantis. Iškai. Bet yra tam tikri stiprus ryšiai. Ten gali būti asmeniai ryšiai, kad ten tėvas sūnus, kartais broliai vieningą politiką laiko. Kartais gali būti, kad tai yra kažkokios tai ten jungiančiosios grandys, žinai, kažkokios tradicijos. O kitu atveju gali būti broliai tarpusavį kariauti, čia pagrindinis karas dėl valdžios, žinai, viskas tame. Štai tas viduramžių pasaulis, jisai yra toks dinamiškas, kad jo kartais neįmanoma sukišti normas kažkokias. Ir kada vis tiek istorikus prispaudžia tauta, sako, tu dabar pasakyk, tai kaip ten buvo, tai tu tada labai supaprasni tą situaciją, kad, nu, kad žmogus supratimą kažkokį turėtų. Bet konkretybėse ta schema neveikia. Va, kur yra esmė. Nes konkretybėse veikia konkreti ta situacija, kokia yra. Tai va, ir ten, kaip tik prieš prasidant 100-mečiam karui, vyko labai rimtas susidūrimas tarp anglų ir velsiečių. Mhm. Ir jis truko ne vieną dešimtmetį.